Labą dieną, dar kartą pradedame tarptautinę konferenciją Totalitarizmų nusikaltimai, teisingumas ir atmintis 21 amžiuje. Pristatau svečius, Europos atminties ir sąžinės platformos prezidentas Marek Mutor ir Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro generalinis direktorius daktaras Arūnas Bubnys. Prašom. Welcome everybody, hello. I'm very glad that we are here in Vilnius. Platform of European Memory and Conscience is an international NGO, gathers together institutions, organizations like archives, museums, research centers, memory institutions, everybody who wants to deal with the difficult past of the Europe. Yra pasiruošę tvarkytis su sunkia Europos atmintimi. Mums svarbiausia nukentėjusiųjų, tų, kurie nukentėjo nuo totalitarinių režimų likimų. Mūsų nariais yra ir Jungtinių valstijų atstovai. Mes visą tai labai vertiname. Turime ir institucijų iš Kanados. Dirbame su praeitimi, reikalaujame teisingumo, norime pagerbti nukentėjusiuosius, statome jiems atminties paminklus. Vienu iš tokių pavyzdžių yra atminties vieta Briuselyje. Dalyvaujame debatuose Europoje. Ir šiandien Vilniuje vyksta mūsų metinis susirinkimas. Vilniuje susirinkame tam, kad aptartume savo veiklą, taip pat stengsimės vystyti savo organizaciją. Be to, Vilniuje susitinkame ir todėl, kad išreikštume padėką. Padėką už Lietuvos pasiekimus visų Europos lygmenių. Puiku, kad susitikti galime čia ir dabar noriu padėkoti už lietuvių pagalbą mūsų platformai. Dėkoju ir Rasai Juknevičienei. Ji labai daug nuveikė, kad galėtume pradėti labai svarbų projektą. Tai yra atverti memorialą nukentėjusiesiems. Dėkoju premjeriai Šimonytei ir visiems jums. Turime labai svarbų kreipimąsi Lietuvos prezidento Nausėdos. Liepos mėnesį 20 metų buvo parengtas raštas, kuriuo buvo išreikšta parama mūsų platformai. Dėkoju ir Lietuvos nariams, Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centrui, jo direktoriui ponui Bubniui. Šioje konferencijoje dalyvauja ir daug kitų garbių svečių. Dalyvauja nacių nusikaltimų ir okupacinių režimų komisijos pirmininkas Račinskas bei kiti. Matau profesorių Joną Jurkaitį. Noriu padėkoti jums ir jūsų kolegoms už draugystę ir bendradarbiavimą. Tiek iš mano pusės įžanginių žodžių. Dabar matau ir Seimo narę. Jai taip pat norėčiau padėkoti. Puiku, kad turime galimybę susitikti Vilniuje. Susitinkame kaip tarptautinė žmonių bendruomenė reikalaujanti teisingumo. Mes norime pagerbti nukentėjusiuosius ir esu įsitikinęs, kad mūsų darbas yra svarbus šiandien. Visi žinome, kad daug metų buvo labai sudėtinga įtikinti žmonės, ypač vakariečius, patikėti, kad tokia veikla būtina. O dabar visiems aišku, kad istorija yra labai
skaudi ir Rusijos Ukrainoje pradėtas karas visiems parodė, kad turime tam skirti dėmesio. Dabar Ukrainoje vyksta masinės deportacijos, žudimai, taip pat kaip ir sovietmečių. Ir tai mums patvirtina, kad mūsų darbas dabar yra nemažiau svarbus. Ačiū visiems dirbantiems su šiais sunkiais praeities momentais. Dėkoju Jums ir dar noriu priminti, kad visai neseniai buvo sunaikintas, nugriautas paminklas. Dėkoju už iniciatyvą poniai Kotsakovai. Tas pasiekimas yra stulbinamas. Iš tiesų, Jūsų monumentas, Jūsų paminklas buvo toks didelis ir tai buvo sovietų režimo ženklas mūsų Europos dalyje. Nebuvo lengva Sofijoje pasiekti šio paminklo nugriovimo. Bet tarptautinės bendruomenės balsas ir nuomonė išsakyta šiais svarbiais laikais per debatus Bulgarijoje galiausiai įtikino tokia būtinybė. Ir mūsų susitikimas šioje bendruomenėje rodo, kad mūsų pastangos, mūsų balsas ir sunkus darbas ateities labui yra reikšmingi. Praeitis yra nemažiau svarbi už dabartį. Arūnai, ačiū už Jūsų stulbinamą darbą, dėkoju ir Jūsų organizacijai. Labadiena, gerbiami konferencijos organizatoriai ir svečiai, ladies and gentlemen. Labai džiugu, kad Europos atminties ir sąžinės platforma savo metinį renginį, suvažiavimą ir konferenciją pasirinko būtent Vilnių. Tai yra antras kartas jau, kai Vilniuje vyksta platformos suvažiavimas. Pirmas kartas buvo 2017 metais. Šiais metais antras. Tai rodo, kad mes esame svarbus. Mūsų įstaiga Lietuvos gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centras yra svarbus narys platformos, mes intensyviai bendradarbiavome. Mes 2011 metais buvom platformos steigimo Prahoje signatarais ir per tą laiką nudirbama nemažai bendrų darbų. Ir konferencijų organizavimas, ir parodų organizavimas, ir kiti renginiai. Tai, žodžiu, norėtume padėkoti platformos vadovybei, kad jie pasitikė mumis kaip partneriais. Mums visiems yra labai svarbu, kad tie totalitariniai režimai, kurie padarė tokius baisius nusikaltimus ir Europoje, ir Azijoje, kad jie būtų tinkamai įvertinti. Ir ne tik nacizmas, bet ir komunizmas taip pat būtų traktuojamas kaip nusikalstamas režimas visoje Europos Sąjungoje ir ne tik Europos Sąjungoje, bet ir kitose šalyse. Todėl tikiuosi, kad šios dienos konferencija skirta būtent totalitariniams režimams ir jų traktuotėms ir dabartiniai reakcijai į tai, kas vyksta, į tai, kad vyksta hibridiniai karai, kad vyksta Rusijos invazija į Ukrainą, kad visa tai būtų tinkamai vertinama ir svarbiausia, kad Europos Sąjungos šalys ir mūsų platformos nariai stiprintų tą europinį solidarumą, bendradarbiavimą ir atsparumą išoriniams ir vidiniams grėsmėms. Ačiū. Aš noriu dar pridurti, kad atvyko ir buvusi centro generalinė direktorė Teresė Birutė Burauskaitė, būtent ji Prahoje pasirašė platformos steigiamąją deklaraciją, sutartį. Any questions? Ar būtų klausimų?
Dar norėčiau pridurti vieną dalyką. Mūsų šios dienos konferencija yra visiškai atvira. Manau, kad mes galėsime apibendrinti pagrindinius mūsų veiklos aspektus, reikalaujant teisingumo. Be to mes reikalaujame ir atminties. Tai yra dvi pagrindinės mūsų pagrindinės veiklos sritis. Tai yra teisingumas ir atmintis. Teisingumas šiuo laikotarpiu yra gana sudėtinga užduotis. Naciams po Antrojo pasaulinio karo vyko Niurnbergo procesas, tačiau dabar sugriuvus komunizmui tokio mechanizmo mūsų Europos dalyje nebeliko. Manau, kad tai klaida. Gana daug pastangų deda mūsų nariai. Ir tai įrodo, kad individualūs nusikaltimų vykdytojai irgi turi būti patraukti atsakomybėn. Tačiau vien to nepakanka. Iš tiesų, kai kurie iš jų gali būti jau seni, gali būti ir mirę. Todėl pereinamasis laikotarpis neturi būti pernelyg ilgas, kaip įrodė mūsų patirtis su komunistiniais režimais. Kalbant apie atmintį, ją svarbu puoselėti visoms kartoms, tiek dabartiniai, tiek būsimai. Ta kova ir ši veikla niekada nesibaigs. Būtent todėl mes norime sukurti visos Europos memorialą. Tai būtų labai svarbus Europos atminties ženklas. Rytoj taip pat vyks susitikimai, į kuriuose dalyvaus mūsų nariai ir mes parengsime ateinantiems metams veiksmų planus. Mes galėsime jūsų klausimus atsakyti ir koridoriuje, jeigu prireiks. Tad dėkoju. O dabar pradėsime konferenciją. Manau, kad tai padarysime jau po kelių minučių. Gal po 5 minučių. Konferencija prasidės po 5 minučių. Visiems dėkoju. Labą dieną visiems susirinkusiems. Man džiugu jūs visus pasveikinti Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro bei Europos atminties ir sąžinės platformos vardu. Susirinkus šioje konferencijoje totalitarizmo nusikaltimai, teisingumas ir atmintis 21 amžiuje. Kviečiu pradėti mūsų renginį Lietuvos Respublikos prezidento Gitano Nausėdos sveikinimo žodžiu, kurį perskaitys Lietuvos Respublikos prezidento patarėjas Mindaugas Bundza. Sveiki visi, garbėjai svečiai, man labai malonu čia būti ir leiskit man pereiti turbūt į anglų kalbą. So dear esteemed guests. Gerbėmieji svečiai, man labai didelė garbė pasveikinti jūs šioje nacionalinėje Vilniaus dailės galerijoje. Ir šiandien perskaitysiu Gitano Nausėdos Lietuvos Respublikos prezidento kreipimąsi. Gerbėmieji tarptautinės konferencijos dalyviai. Buvęs Britų premjeras Čerčilis kažkada pasakė, kad tie, kurie nepasimoko iš istorijos, išgyvens ją dar kartą. Ir dabar matau, kad į Vilnių atvyko tiek daug ekspertų ir jie aptars totalitarizmo nusikaltimus. Tai yra geras ženklas, ypač dabartinėmis aplinkybėmis. Šiandien mums reikia sustiprinti transatlantinę bendruomenę ir atstovėti prieš rusų propagandą, ypač atsižvelgiant į mūsų istoriją ir totalitarinių režimų įvykdytus nusikaltimus. Ir mes visi tikimės, kad totalitarinės represijos, masinės žudynės ir kiti žiaurumai jau Europos
praeitis. Deja, Rusijai įsiveržus į Ukrainą mes matome, kad baisiausias praeities klaidos yra daromos ir vėl. Mes turime suvokti ir pasimokyti iš pačių svarbiausių 21 amžiaus klaidų. Ir ne tik Rusijoje, bet ir Europoje yra linkstama pamiršti, kad antrojo pasaulinio karo pamokos gali pasikartoti. Ir dabar antrą kartą bandoma sugriauti pasaulio tvarką, aneksuojant ir vykdant išpolius prieš kaimyninės valstybės. Dabar Rusija naudojasi kolektyvinę amneziją ir ne tik dangsto, bet ir bando pateisinti išpolius Ukrainoje. Visiškai neatsitiktinai Rusijos žmonės galvoja apie Staliną kaip vieną iš iškiliausių lyderių. Ir rusiška tapatybė grindžiama ta keista teritorinės ekspansijos savoka, per kurią yra pateisinamas kaimynų invazijos į kaimininės valstybės. Mums, lietuviams, antrasis pasaulinis karas nėra visiškai užmirštas. Mes prisimename, kas prieš keliarius dešimtmečius vyko pas jūs. Todėl negalime tylėti, kuomet Rusija bando perrašyti istoriją. Kuomet matome Rusijos totalitarinio režimo apraiškas. Todėl mes taip pat pasisakome už Prahos platformą ir Europos atminties ir sąžinės platformą. Tam reikia skirti tiek žmogiškuosius, tiek finansinius išteklius, kad totalitarinių režimų įvykdyti nusikaltimai nebūtų pamiršti. Memorialas Briuselėje taip pat būtų puikus žingsnis tinkama linkme. Šiandien sveikinu Europos atminties ir sąžinės platformos narius. Iš tiesų sveikiname jūsų pastangas atskleidžiant totalitarinių režimų įvykdytus nusikaltimus. Sveikinu ir ekspertų pasiruošimą dirbti šiuo klausimu visoje Europoje. Dėkoju, Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Dėkojame prezidento patarėjui ir kviečiu sveikinimo žodį tarti Europos atminties ir sąžinės platformos prezidentą daktarą Marek Mutarą. Ponai ir ponios, brangus kolegos, mėly draugai, mes atidarome ir pradedame naują Europos atminties ir sąžinės platformos susitikimą. Susitinkame Vilniuje, susitinkame 2024 metais tam, kad aptartumėm ir plėtotumėm mūsų veiklą. Kaip spaudos konferencijos metu jau buvo minėta, mes susitinkame tam, kad išreikštumėme savo padėką už Lietuvos pasiekimus, už atminimo politiką, kurį gyvendame Europos lygmeniu. Būtent todėl noriu padėkoti visiems lietuviams. Noriu padėkoti visų pirma ministrai pirmininkei Ingridai Šimonytei už vyriausybės teiktą paramą, už tai, kad buvo padėta suorganizuoti šį renginį. Mes tam renginiui gavome ir vyriausybės lėšų, taip pat noriu padėkoti ir Respublikos prezidentui. Ačiū. Taip pat noriu padėkoti už tą bendrą raštą, kuris buvo atsiųstas birželio mėnesį 2022 metais. Taip pat noriu padėkoti poniai Juknevičienei, kuri per savo kadenciją Europos parlamente taip pat mus rėmė, teikė visokeriopą paramą ir jos dėka mes vėl galėjome atnaujinti savo projektą, kad pastatytumėm memorialą už žuvusius ir nukentėjusius. Taip pat noriu pabrėžti, kad šis renginys yra ypatingai svarbus, jis skirtas atminti
sovietų režimo metu išvežtų žmonių, ištremtų žmonių ir žuvusių atminimą. Tai yra didelis pasiekimas Europos bendruomeniai ir mums visiems. Taip pat tai yra didžiulis pasiekimas ir Lietuvai, nes Birželio 15 žinau, kad yra labai svarbi kalendorinė diena Lietuvai, taip pat ir Lenkijai. Bet kuriuo atveju tai yra didžiulė sėkmė ir aš noriu už ją padėkoti. Noriu pasveikinti visus dalyvius, kurie čia atvyko. Matau Paulą Kuzmickienę, kuri yra parlamento narė. Taip pat matau daugybę pažįstamų ir draugiškų veidų. Noriu padėkoti Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro nariams, taip pat ponui Bubniui, kuris vadovaus šiam renginiui. Taip pat noriu padėkoti ir tarptautinės komisijos, kuri tyria nacių ir sovietų nusikaltimus, sekretariatų vadovui ponui Račinskui. Noriu padėkoti už jūsų darbą ir įsitraukimą į platformos veiklą. Taip pat susirinko daug draugų, jau minėjau profesorių Jakaitį ir aš Vilniuje jaučiuosi kaip šeimoje, esu be galo dėkingas už jūsų kasdienę veiklą ir pasitikėjimą. Taip pat noriu pranešti, kad mes gavome laiškus su sveikinimais iš mūsų seserinio tinklo, tai yra Europos tinklo skirto atminčiai paminėti, noriu padėkoti jiems, aš viso to laiško neskaitysiu, tačiau noriu pasidalinti tomis geromis naujienomis. Noriu pasveikinti jūs visus, tiek mūsų svečius, tiek platformos narius, kurie atvyko į šį renginį. Ypatingus linkėjimus siunčiu Nilai Winkelman. Ačiū, kad atvykote. Prieš 12 metų ji įsteigė Europos atminties ir sąžinės platformą ir mes esame labai laimingi, kad šiandien galėjote prisijungti prie šios konferencijos. Ir galiausiai noriu padėkoti visiems, kurie padėjo organizuoti šį renginį. Arūnui, Aurelijai ir visiems kolegoms siunčiu linkėjimus. Dėkoju už jūsų milžinišką darbą. Taip pat noriu padėkoti Vojčiakui, kuris iš mūsų pusės kartu su Piteriu koordinavo visą darbą, taip pat, kad aš žinai ir Olgai. Noriu padėkoti jums visiems. Esu be galo dėkingas. Taigi, pradedame 2024 metų metinį susitikimą ir linkiu visiems vaisingų, konstruktyvių diskusijų. Tokios diskusijos ne visada yra geros ir šviesios, bet jos yra labai reikalingos. Ne per vėlų reikalauti teisingumo, ne per vėlų reikalauti atminimo. Būtent todėl šiandien čia ir susitinkame. Taigi gerai praleiskite laiką Vilniuje. Visiems dėkoju. Labai ačiū Europos atminties ir sąžinės platformos prezidentui už puikų kiekvieno indėlio įvertinimą ir pasveikinimą. Ir dabar sveikinimo žodį kviečiu tarti Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro generalinį direktorių, istoriką daktarą Arūną Bubnį. Labadiena, gerbiami konferencijos organizatoriai ir svečiai, ladies and gentlemen. Aš irgi noriu padėkoti pirmiausia ir platformai, Europos atminties sąžinės platformai, už tą pasitikėjimą mūsų įstaigai, Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centrui, kad jie laiko mus vertais būti šio renginio bendra organizatoriais. Ir tai jau yra antras kartas, kai platformos metinis renginys vyksta Vilniuje. Priminsiu, kad pirmasis buvo 2017 metais, dabar jau yra antras kartas. Tikiuosi ne paskutinis, bus daugiau tokių įvairių suvažiavimų, konferencijų, parodų ir kitų svarbių dalykų. Norėčiau dar pasakyti, kad gyvename labai tokiais neramiais laikais, įvairių hibridinių
karų, dezinformacijos ir Rusijos agresijos į Ukrainą laikais ir manau, kad mūsų ES atminties institucijų solidarumas ir bendradarbiavimas šiais laikais yra ypatingai reikalingas. Džiugu, kad į Vilnių atvyko virš 40 platformos narių, atstovaujančių įvairioms Europos šalims. Bus pranešimai iš Lenkijos, Bulgarijos, iš įvairių Europos šalių ir linkiu visiems konferencijos dalyviams įdomių pranešimų, vaisingų diskusijų ir gerai praleisti laiką Vilniuje. Sėkmės. Na, iš tiesų, dabar dar norėčiau pakviesti žodį tarti tiems, kieno dėka iš tiesų mes tą laisvę turime ir kas ją mums vis dar gyvai gali atskleisti. Tai kviečiu apie Europos atminties ir sąžinės platformos bendradarbiavimą su Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjunga papasakoti šios sąjungos Vilniaus skyriaus pirmininką, Vilniaus Gedimino technikos universiteto profesorių daktarą Joną Jakaitį. Labadiena, gerbiami Europos parlamento, Lietuvos Respublikos Seimo nariai, mėly akademinės bendruomenės kolegos, bičiuliai, bendraminčiai. Kaip asociacijos Lietuvos politkalinių tremtinių sąjungos bendruomenės narys ir Vilniaus skyriaus pirmininkas, pirmiausia dėkoju organizatorius už galimybę pasveikinti renginį ir pasveikinti dalyvius šio renginio. Ir be jokios abejonės trumpai pasisakyti ir pristatyti tam tikras veiklas, ne visas tam tikras veiklas, kurios yra sąsajos su atminties platforma ir su mūsų tremčių patirtimis. Žvelgiant retrospektyviai, Lietuva prieš 20 metų buvo priimta į galingiausią pasaulio organizaciją NATO. Nepaisant to, švenčiant Lietuvos narystės alijanse 20-metį, Europos Sąjungos 20-metį, mes sulaukėme grasinimų iš rytų, iš kaimyninės valstybės rytuose. Rusija vėl gyvena neoimperialistinėmis nuotaikomis. Matyt, todėl mums, Lietuvos politkalinių tremtinių bendruomeniai, ir svarbu ne tik kalbėti apie totalitarizmo nusikaltimus, istorinę rezistencijos atmintį, bet ją moksliškai pažinti ir iš jos mokytis. Svarbu pažymėti ir tai, kad kai kūrėsi NATO, Lietuvoje 1949 metais vasario 16 dieną buvo pasirašyti Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio tarybos deklaracija, kurios 75 metų sukaktį švenčia šiandien Lietuva. Galima teigti, kad jau anuo metu Lietuvos partizanai jautė būtinybę Lietuvai tapti demokratinio pasaulio dalimi. Ir taigi ši konferencija totalitarizmų nusikaltimai, teisingumas ir atmintis 21 amžiui, manau, itin svarbi ir savalaikį nūdienos grėsmių bei Ukrainos karo kontekste. Didžiausia šiandien konferencijos pridedamoji vertė, manau, siekis identifikuoti totalitarizmo nusikaltimo tragizmą ne tik lokaliu, bet ir permastant jo pasireiškimus tarptautiniu mastu. Itin svarbus konferencijos siekis rodyti Lietuvos vaidmenį bendroje Europos atminties raidos kultūroje. Tokiu būdu skatinant įvairias organizacijas, taip pat ir Lietuvos politkalinių tremtinių sąjungą, dalyvauti įvairiuose renginiuose ir tai grindžiant mokslinę metodologinę argumentaciją. Taigi, prisimenant Lietuvos politkalinių tremtinių sąjungos 23 metų veiklas,
dedikuotas organizacijos veiklos 35-mečiui šiandien itin prasminga pristatyti įvykusios Lietuvos Respublikos Seime lapkričio 17 dieną Tarptautinė mokslinė praktinė konferencija Forumas 23 rezistencijos ir tremčių fenomeno vertinimas šiandienos Lietuvos atminties kultūroje rezultatą. Mokslinių pranešimų pagrindų Lietuvos politkalinių tremtinių sąjungos parengtą ir išleistą konferencijos leidinį, kuris gali būti ne tik 24 metų Vilniuje vyksiančio tarptautinio buvusių politkalinių ir komunizmo aukų asociacijos Interaso 25 kongreso tęstinis diskursas, bet ir šios konferencijos tematikos sudėtinė diskusijų dalimi. Knygoje Nusikaltimų žmoniškumui ir baudžiamosios atsakomybės už tarptautinius nusikaltimus politiškai aptarė Rasa Juknevičienė. Nusikaltimų svarbą praeičiai ir dabarčiai knygoje paliečia ir moksliškai apibendrina daktarė Gabija Daugirdė Grigaitė. Istorinės patirties klaida dalinasi Artūras Bubnys. Teisinius trėmimų aspektus diskutuoja daktarė Monika Rodžers. Sovietinės propagandos problematiką aktualizuoja Kristina Burinskaitė. Lyginamosios Lietuvos ir Ukrainės rezistencijos aspektus pateikia daktaras Darius Juodės. O kartu konsolidacijos problematika gilintasi Vlado Rakučio, Jono Jakaičio, Ramutis Draučiūnai, Alko Paltaroko pranešimuose. Taigi, matome, kad knyga apima pakankamai kompleksinį į visą apimantį požiūrį į tuos įvykius, kurie aptariami kurie buvo aptarinėjami toje konferencijoje. Kaip leidinio sudarytojas, čia keliu savo uždavinį padėkoti Forumas 23 Lietuvos Respublikos Seimo Laisvės kovų valstybinės istorijos atminties komisijai ir jos tuometiniai pirmininkai globojusiai renginį Seimo nariai Pauliai Kuzmickienei. Vienokią ar kitokią formą rėmusi konferencijos darbą Europos parlamentarė Rasa Juknevičienė. Mokslinio organizacinių komitetų nariams ir ypač organizacinių komiteto pirmininkui, Lietuvos politkalinių tremtinių sąjungos valdybos pirmininkui Vladui Sungailai. Pranešimo autoriams ir konferencijų metu dalyvavusius diskutantams, taip pat Teisingumo, socialinės apsaugos, darbo ministerijų atstovom, Lietuvos fondui, Lietuvos gyventojų genocido tyrimo centrui, 27 knygos mėgėjų draugijų už jų socialiai atsakingą bendrystę. Reiškiu itin didelę padėką ir jaučiu dėkingumą už Eurogulago parodą kuravusiems Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė, Lietuvos Seimo pirmininkės pavaduotoja, Europos atminties sąjungos platformos prezidentui daktarui Marekui Muter. Taip pat Lietuvos politkalinių bendruomenė dėkoja už forumas idėjus palaikė tarptautinės buvusių politinių kalinių ir komunizmo aukų asociacijos prezidentus Christian Dietrich ir kaimininių Interaso šalių partneriams iš Kroatijos, Lenkijos, Slovakijos, Latvijos, Vokietijos. Svarbu atkreipti dėmesį į Forumas 23 pranešimo pagrindų suformuotą rezoliuciją, skatinantį tęsti aktualių temų diskursą ir kviesti Tarptautinę politinių kalinių ir komunizmo aukų asociaciją, Europos atminties sąžinės platformą ir kitas suinteresuotas institucijas plėtoti konferencijų diskursą politinių kalinių ir tremtinių tema per 24 metų Lietuvoje organizuojamą 25 Intereso kongresą. Tai neabejotinai koreliuoja su šiandienos konferencijos totalitarizmų, nusikaltimai ir teisingumas ir atmintis 21 amžių dienotvarkę. Taigi, apibendrinant noriu pabrėžti, kad Forumas 23 konferencijos sumanymas nėra atsitiktinė akcija. Tai renginys siekiantis būti tradicinė, integraliai Interaso, Europos atminties sąžinės platformos, mokslinio diskursijų, Lietuvos politinių kalinių tremtinių, Lietuvos laisvės kovų, rezistencijos dalyvių, partizanų ir jų palikuonių bendruomenėse erdvė.
Ir pabaigai linkiu kolegoms kūrybingos konferencijos ir ateities susitikimo Interaso kongrese šiais metais. Ačiū. Labai ačiū už visas padėkas ir dabar kviečiu pagrindinę konferencijos pranešėją, tai yra Kopenhagos universiteto mokslininkė, socialinių mokslų daktarė Dovilė Sagatienė, kuri yra teisės istorikė tyrinėjanti sovietinius nusikaltimus Lietuvoje, paskaityti mums pranešimą Europos žmogaus teisių teismas yra kaip Niurnbergas Baltijos šalims. Šitą provokuojantį klausimą užduoda Dovilė, tikėsimės, kad ji ir pateiks atsakymą. Labadiena, gerbiami svečiai. I probably will immediately switch to English. Turbūt aš iš karto persijungsiu į anglų kalbą, kadangi didžioji auditorijos dalis yra tarptautinė. Ir mano pranešimas parengtas angliškai. Šiandien esu čia tam, kad papasakočiau jums istoriją. Istoriją apie 3 Baltijos valstybės. Iš tiesų istorija gana liūdna, tačiau jos pabaiga laiminga, bent jau kol kas. Taigi, kol kas ir tai yra svarbiausia. Turbūt pradėti turėčiau štai nuo ko. Tai yra istorija apie išlikimą, atgimimą ir teisingumą. Istorija prasidėjo 40-aisiais ir tęsiasi iki šios dienos. Mano kalbos pavadinimas gana provokuojantis. Štai koks. Europos žmogaus teisių teismas kaip Niurnbergas už sovietų nusikaltimus Baltijos šalyse. Klausimas su klaustuku. Tai atrodytų provokuoja iš teisinės perspektyvos, bet ne tik. Aš pati teigiamai atsakau į tą klausimą. Ir man didelė garbė papasakoti jums apie savo tyrimo rezultatus. Tyrimo, kurį atlikau Kopenhagos universitete apie Baltijos šalių atminties teisės aktus. Ir šis pranešimas yra mano tyrimo Kopenhagos universitete dalis. Iš tiesų, Europoje yra vykdomi platus atminties įstatymų tyrimai. Prieš pradėdama norėčiau pristatyti savo pranešimo sandarą. Kaip ir matote, pradėsiu nuo trumpos įžangos. Po to pereisiu prie po kolonijinio Baltijos šalių identiteto pristatymo, pakalbėsiu apie Europos žmogaus teisių teismą. Savo pranešime Baltijos valstybės bandysiu pristatyti, papasakosiu apie jų strategijas taikomas kompensuojant nukentėjusiesiems. Pabrėšiu, kiek mes esame skirtingi pagal savo strategijas, bet tuo pačiu metu atskleisiu, kaip visų 3 Baltijos šalių reikalavimai susilieja, kiek juose yra bendrumo ir kaip tai padeda reikalauti ukrainiečių teisės egzistuoti, reikalauti teisingumo ir atsakomybės už dabar Rusijos Ukrainoje vykdomus nusikaltimus. Ir pabaigoje pateiksiu išvadų.
O štai tokia bus bendra struktūra. Ji atspindi mano pranešimo kontekstą ir aplinkybės. Esu tikra, kad jūs kaip auditorija esate patyrę. Tai padės jums susidaryti vaizdą. Ir pradėsiu nuo citatos, pacituosiu Faulknerį, kuris sakė, praeitis niekada nemiršta, priešingų atvejų tai nėra praeitis. Manau, kad ta citata visiems yra suprantama, kadangi iš tiesų mes vis dar gyvename remdamiesi patirtimi ir mūsų gyvenimą lemia praeities rezultatai. Taigi praeitį jaučiame kiekvieną dieną. Taigi pradėkime štai nuo ko. Rusijos agresija Ukrainoje pabrėžė teisingumo poreikį keliose srityse. Kiekvieną dieną Ukrainoje daromi nusikaltimai. 45 metais už agresijos nusikaltimą pirmą kartą buvo patraukta atsakomybėje Niurnbergo tribunole. Ir tai buvo būtina siekiant išvengti karų ateityje. Nepaisant tarptautinio baudžiamojo teismo 23 metų kovo mėnesį, taigi prieš metus išduoto arešto orderio Putinui, perspektyvos patraukti Rusiją baudžiamojon atsakomybėn už šį nusikaltimą yra neaiškios. Taip yra dėl įvairių priežasčių. Taip pat ir tarptautinio baudžiamojo teismo jurisdikcijos nebuvimą. Iš tiesų, tarptautinis baudžiamasis teismas nėra vienintelė tarptautinė teisinė erdvė, kurioje nagrinėjami tarptautiniai nusikaltimai. Daugiau negu 50 metų praktiką turintis Europos žmogaus teisių teismas yra nekartą nagrinėjęs tokias bylas. Nors Europos žmogaus teisių teismo vaidmuo nėra traukti atsakomybės fizinius asmenis už atskirus nusikaltimus. Tačiau jis aiškina esminius teisės klausimus, kadangi jis turi jurisdikciją 40 valstybių, kurios yra Europos tarybos narės. Ir gali vertinti, ar nacionaliniai teisės aktai atitinka 7 straipsnį, tai yra teisėtumo principą. Europos žmogaus teisių teismas buvo pirmoji tarptautinė teisminė institucija, kuri priėmė nutartį dėl laikinųjų apsaugos priemonių prieš Rusiją, dėl išpolių prieš civilius ir civilę infrastruktūrą. Ir tai nebuvo vienintelis kartas, kai EŽTT dalyvavo sprendžiant, traukiant atsakomybėn už nusikaltimus. For the Soviet victims from the SSR successor state, the Russian Federation, all three. Ir dabar po daugybės nesėkmingų bandymų pasiekti bent simbolinį teisingumą sovietų aukoms, visos 3 Baltijos šalys galiausiai kreipėsi į Europos žmogaus teisių teismą. Pirmosios atskiros baudžiamosios bylos dėl sovietmečio nusikaltimo Baltijos šalyje EŽTT pasiekė 2004 metais. Tuomet, kai šios 3 valstybės prisijungė prie ES ir NATO, galima paminėti bylą Penartas prieš Estiją, Kolk ir Kislievas prieš Estiją, o po to buvo priimtas precedentinis sprendimas byloje Kononov prieš Latviją 2008 ir 2010 metais. Paminėsiu dar 2 sprendimus 2015 ir 2019 metais byloje Vasiliauskas prieš Lietuvą ir Drėlingas prieš Lietuvą. Visi pareiškėjai šiose byloje, jų buvo 6, skundėsi dėl galimų 7 straipsnį įtvirtintų teisių pažeidimo.
Nors rezultatai dėl EŽTK 7 straipsnio aiškinimo Baltijos šalių istorinėse bylose buvo skirtingi, vis tik šis teismas analizavo papildomus teisinius ir politinius aspektus, nes šie aspektai peržengė atskirų bylų ribas. Ir šie aspektai apėmė neteisėtos sovietų okupacijos Baltijos šalyse problemas. Ir tai buvo padaryta Estijos ir Latvijos bylose. Be to, Europos žmogaus teisių teismas susidūrė ir su besitęsiančiu sovietų nusikaltimų per Antrąjį pasaulinį karą neigimu. Tai buvo akivaizdu Latvijos byloje. Pažymėtina ir tai, kad Baltijos šalių istorinėse bylose taip pat buvo gilinamasi į pokario genocido sąvoką, kaip ji apibrėžta 48 metų genocido konvencijoje. Tai buvo pagrindinis ginčo klausimas Lietuvos byloje. Toks įvairiapusis požiūris pabrėžia platesnę šių Baltijos šalių istorinių bylų reikšmę. Ji neapsiriboja vien žmogaus teisių konvencijos 7 straipsnio aiškinimu. Tai išryškina esminį Baltijos šalių tapatybės ir teisės egzistuoti klausimą. Rusijos karas Ukrainoje taip pat sudaro teisinės ir politinės prielaidas dar kartą tai ginčyti. Ir aš savo pranešime noriu aptarti platesnį Baltijos šalių istorinių bylų EŽTT vaizdą. Keliu klausimą, kaip atskiros sovietinių nusikaltimų bylos prisidėjo prie pokyčių po Antro pasaulinio karo. Kokią vertę visi šie pokyčiai turi Ukrainai, kuri siekia atsakomybės už dabartinius Rusijos vykdomus nusikaltimus. Ir svarbiausia, kokios įtakos tai turi jos teisė egzistuoti, kurią pažeidžia Rusija, kuri vis dar įstrigusi savo imperialistinėje mąstysenoje. Taigi, postkolonijinis Baltijų šalių tapatybės klausimas, teisinių požiūrių, po 90-ųjų metų pagrindinis klausimas, kuris siejo visas 3 Baltijos valstybės, buvo teisingumo klausimas sovietų aukoms. Visos šalys turėjo bendrą sovietinę patirtį. Visos buvo okupuotos, aišku, 41-44 šalis buvo okupuotos nacių. Taigi jos nukentėjo ir nuo nacių, ir nuo sovietų. Ir galiausiai ir Baltijos šalių partizaniniai judėjimai nesėkmingai stengiasi išvaduoti Baltijos šalis iš Sovietų sąjungos po 44 metų. 90 metais Baltijos šalis turėjo bendrą istorinę patirtį, todėl jų strategijos buvo panašios įvairiose pereinamojo laikotarpio atskaitomybės procesų srityse. Ypač daug dėmesio buvo skiriama sovietų atsakomybei už karo pradžią. Kalbame apie 30 metų Molotovo-Ribbentropo paktą. Tačiau už teisingumo sovietų aukoms klausimo visada slypi politinis kontekstas. Jis susijęs su Baltijos šalių tapatybė, jos su jų teise egzistuoti kaip suverenioms. 20 amžiaus paskutiniajam dešimtmetį Baltijos tautos tvirtino, kad jų šalis buvo nepriklausomos. Ir ši teisinio tęstinumo koncepcija įteisino demokratinių valstybių atkūrimą Baltijos šalyse. Tai suformavo naują baudžiamąjį reguliavimą, kurio buvo siekiama atsakomybės sovietų nusikaltimų vykdytojams. 9 metais tokių dar gyvų buvo nemažai. Baltijos šalių elitas siekė užkirsti kelią naujam susitarimui tarp vakarų šalių ir Rusijos, susitarimui, kuris galėtų pakenkti jų saugumui. Taigi, Baltijos šalių atminties politika po 90-ųjų buvo orientuota į sovietų nusikaltimus. Tai yra tipiškas rytų Europos pokolonijinio tapatumo reiškinys. Nors teisinis pagrindas visose 3 Baltijos šalyse buvo panašus, iš tiesų nacionalinių jurisdikcijų rezultatai dėl
dėl sovietinių nusikaltimų skyrėsi skaičiumi, skyrėsi taip pat teisinių atgarsių nacionalinių ir tarptautinių lygmenimis. Kaip aš jau minėjau, 3 Baltijos valstybės turėjo skirtingas teisinės strategijas. Rezultatai buvo skirtingi, tačiau žiūrint į jas kaip į visumą, žiūrint į jas Ukrainos karo kontekste, galima pastebėti, kad tai yra, kad yra bendrumų, nors rezultatai nebuvo derinami, bet jie yra įspūdingi. Pereisiu prie Estijos ir jos bylų. Ir šioje skaidrėje matote santrauką. Iš tiesų buvo 12 baudžiamųjų bylų, kuriuose sovietinių deportacijų vykdytojai buvo patraukti baudžiamojon atsakomybėn dėl nusikaltimų žmogiškumui. 11 buvo nuteistų, 8 buvo nuteisti už deportacijas 49-aisiais, o 3 buvo nuteisti už Estijos nacionalinio ginkluoto pasipriešinimo narių nužudymą. Kai kurie nuteistieji Estijoje pateikė apeliacinius peticijas Europos žmogaus teisių skundui, kadangi skundė nuosprendžius. Ir bylose dėl priimtinumo EŽTT, PNR prieš Estiją ir KOLK bei Kisliev prieš Estiją, visi 3 pareiškėjai buvo nuteisti už nusikaltimus pagal 94 metų Estijos įstatymą. Pirmoje byloje pareiškėjas dalyvavo planuojant ir žudant kelis miške besislėpusius civilius. Antrasis pareiškėjas dalyvavo deportuojant civilius. The acts of the first applicant took place in the years of 1953. Pirmojo pareiškėjo veiksmai buvo atlikti 53-54 metais, o antrojo ir trečiojo pareiškėjo veiksmais buvo atlikti 49 metais. Visos bylos buvo susijusios būtent su retroaktyviu kriminalizavimu ir vėliau pritaikant baudžiamąją teisę. Todėl savo skunde EŽTT jie nurodė, kad jų nuteisimas buvo pagristas retroaktyviu baudžiamosios teisės taikymu, nes nusikaltimai žmoniškumui nebuvo nusikaltimai pagal Estijos teritorijoje tuo metu taikomus įstatymus. Ir taip tariamai buvo pažeistas konvencijos 7 straipsnis. Atmesdama šios argumentus, teismas nusprendė, kad po Niurnbergo įvykdytos deportacijos ir neteisminės egzekucijos neabejotinai buvo nusikalstamos pagal tarptautinę teisę. Ne Estijos, o tarptautinė teisė. O tai atitiko 7 straipsnio pirmoje dalyje nurodytą reikalavimą. Todėl bylos buvo pripažintos neprimtinomis, nes nebuvo akivaizdaus konvencijos 7 straipsnio pažeidimo, o skundai buvo akivaizdžiai nepagristi. Dar svarbiau yra tai, kad šiuose 3 bylose dėl priimtinumo Europos žmogaus teisių teismas aiškiai pripažino, kad Estija buvo neteisėtai okupuota nuo 40 iki 41 metų ir nuo 44 iki 91 metų. Vykstant politinėms transformacijoms, pavyzdžiui, perinant nuo nedemokratinių prie demokratinių režimų arba nuo užsienio priespaudos prie savivaldos, labai svarbu išlaikyti nuolatinį valstybės tapatybės jausmą. Doktrina, kad 40 metais Tarybų sąjunga, SSRS neteisėtai okupavo ir aneksavo Baltijos šalis, grindžiama 2 pagrindiniais argumentais. Tai yra Niurnbergo analogija, kad 40 įvykių Baltijos šalyse panašumas į 39 metų Vokietijos įvykdytą Čekoslovakijos užgrobimą, kuris Niurnberge buvo pripažintas nusikaltimų taikai. Ir dar viena analogija, tai yra tvirtomis regioninėmis dvišalėmis tarptautinėmis sutartimis, kurias 40 metais pažeidė SSRS. Po 90 metų sovietinio režimo pagrindų neteisėtumo neigimas buvo vertinamas kaip kenkimas Baltijos valstybių teisiniam tęstinumui ir legitimumui. Be to, Europos žmogaus teisių teismas
padarė išvadą, kad net jei Penard, Kolk ir Kisly padarytos veikos buvo laikomos teisėtomis pagal sovietų teisę, pagal tarptautinę teisę jos buvo nusikaltimai žmoniškumui. Ši išvada patvirtinanti, kad tie patys tarptautiniai principai taikomi ir komunizmui, ir nacizmui, buvo itin svarbi, kad būtų atvertos galimybės siekti atsakomybės ne tik už nacių nusikaltimus, bet ir už SSRS padarytus nusikaltimus naujose ES valstybėse narėse. Nepaisant paplitusio stalinizmo ir nacizmo arba Gulago ir Aušvico palyginimo, pirmasis niekada neturėjo savo Niurnbergo momento ir niekada nebuvo paskelbtas nusikalstamu. Ir dabar yra 2024 metai ir aš pirmą kartą pristatau būtent šitą idėją ir pirmą kartą šią idėją pristačiau 2019 metais New York'e, tarptautinėje konferencijoje ir kad būtumėt matę mano auditorijos veidus, kai aš 2019 metais iki Rusijos invazijos, iki Ukrainą likus vos porai metų, kai aš pasakiau, kad, žinot, sovietai taip ir neturėjo savo Niurnbergo momento, kągi turėtumėm daryti. Aišku, karas Ukrainoje pakeitė praktiškai viską, tačiau taip pat mums atvėrė be galo daug galimybių pasakoti savo istoriją, kad visi kiti ją suprastų daug labiau, kodėl mes esame tokie ir kas mums atsitiko. Bet aš bijau, kad tos galimybės greitai užsivers. Akademiniu lygmeniu bent jau taip ir nutinka. Todėl mes turime labai mažai laiko, kad galėtume padaryti tai, ką susiplanavome, mums belieka eiti pirmin. Ir ko gero dabar reikėtų pereiti prie Kokonov bylos prieš Latviją ir tai buvo labai didžiulis dirgiklis Rusijai ir papasakosiu kodėl. Todėl, kad buvo ginčiamasi dėl Rusijos atsisakymo pripažinti sovietų nusikaltimus Antro pasaulinio karo metais, nes jie sakė, nagi mes nugalėjome nacius, mes išlaisvinome Europą, apie ką jūs čia kalbat. Taigi, grįžkime prie Latvijos. Pagal Latvijos baudžiamąjį kodą 10 asmenų buvo pateikti kaltinimai dėl dalyvavimo represijose ir kitų sovietinių nusikaltimų vykdyme. Prisimenate, Estijoje buvo 11 asmenų. Taigi, 6 asmenys buvo nuteisti už genocidą ir nusikaltimus žmoniškumui, o Vasilijus Kononovas, buvęs sovietų partizanas ir žinote skirtumą tarp Lietuvos, pavyzdžiui, partizanų ir sovietų, jis buvo apkaltintas Antrojo pasaulinio karo metais įvykdytais karo nusikaltimais, įskaitant Latvijos civilių gyventojų žudymą 44 metais. Vėlgi prisiminkite, ši data yra labai svarbi. 44 metai, Antras pasaulinis karas. Taigi, pasarasis kreipėsi į Europos žmogaus teisų teismą, jis nebuvo labai laimingas dėl tokio nuosprendžio ir jis teigia, kad nacionaliniai teismai pažeidė konvencijos 7 straipsnį. Ir 2008 metais sulaukė palankaus Europos žmogaus teisų teismo sprendimo. Jame konstatuota, kad Latvijos valdžios institucijos netinkamai ištyrė įtarimų dėl netinkamo bylos prokuroro ir teisėjo elgesio ir neatsižvelgė į Kononovo kaip buvusio partizano statusą, vertindamos jo veiksmus karo metu. Tačiau po 2 metų, 2010 metais, Europos žmogaus teisų teismo didžioji kolegija, priėmusi sprendimą perduoti bylą, nusprendė, kad Vasilijaus Kononovo nuteisimas Latvijoje už karo nusikaltimus Antrojo pasaulinio karo metais nepažeidė konvencijos 7 straipsnio. Ir teismas nustatė, kad kaimo gyventojų egzekucija pažeidė tuo metu nusistovėjusią tarptautinę teisę, nes tai vyko 1944 metais ir nustatė, kad Kononovas turėjo teisę tik suimti tuos gyventojus, todėl jo nuteisimui netaikomas senaties terminas. Ir dabar pamatysime, kokia prieštara Estijoje nagrinėtoms byloms.
Skirtingai nei Estijos bylose, pagrindinis klausimas byloje Kononov prieš Latviją buvo, kaip 45 metais, praėjus metais, Niurnbergo tarptautiniam kariniam tribunolui suformuluota teisė šiandien turėtų būti taikoma byloje susijusioje su įvykiais Antro pasaulinio karo metais, o ne po jo. Tai turėjo tiesioginių teisinių pasiekmių, nes Latvijos ir Estijos bylose buvo nagrinėjami du skirtingi tarptautiniai nusikaltimai. Karo nusikaltimai gali būti padaromi tik ginkluoto konflikto metu, kaip Kononovo atveju, o nusikaltimai žmoniškumui gali būti padaromi ir karo, ir taikos metu, kaip kad buvo Estijos atveju. Tad matote, kokia yra strategija Estijoje ir Latvijoje. Latvija žinojo, kad nusikaltimas padarytais karo metais, 44 metais, o Estija žinojo, kad negali taikyti karo nusikaltimų strategijos, nes norint priimti baudžiamai kaltinamai nuosprendį, reikia įrodyti, kad nusikaltimai padaryti ir taikos metu, todėl reikėjo taikyti nusikaltimų žmoniškumui koncepciją. Panašiai kaip ir Estijos atveju, be konkretaus Kononovo įvykdyto karo nusikaltimo, ši byla buvo ypatingai svarbi diskusija apie neteisėtą sovietų okupaciją. Tačiau tai vyko mažesniu mastu nei Estijos bylose. Nes dėl diplomatinių priežasčių šis klausimas nebuvo iškeltas tiesiogiai. Ir vėlgi primenu, 2010 metais prisimename, kokia buvo įtampa, kai buvo nagrinėjama Kononov byla ir koks buvo didžiulis rezonansas visuomenėje, kiek buvo sulaukta komentatorių ir spekulacijų dėl nuosprendžio. Be to, byloje buvo iškeltas prieštaringas klausimas, kurį pabrėžė Olandų teisėjas Mayer dėl sovietų kariuomenės Latvijoje 44 metais. Konkrečiai, ar ji turėtų būti priskirta okupantų ar išvaduotojų kategorijai. Ir tai buvo pagrindinis dirgiklis Rusijai, nes tai paskatino Rusijos federaciją paremti Kononovą pačioje bylos pradžioje. 2000 metais šalis suteikė jam Rusijos pilietybę prieš pat priimant sprendimą dėl jo apeliacinio skundo Latvijos aukščiausiajam teismui. Rusijai sovietų veteranų teismas dėl karo nusikaltimų buvusioje sovietų vasalinėje valstybėje buvo sukrečiantis, nes Rusija siekė išlaikyti SSRS kaip pagrindinės ir didvyriškai prisidėjusios prie nacistinės Vokietijos pralaimėjimo įvaizdį. Ir po šios bylos tas įvaizdis dingo. Vis dėlto 2010 metais didžioji kolegija, nepaisydama Rusijos federacijos protesto, priėmė galutinį sprendimą, kurio Kononovas tapo vieninteliu buvusiu sovietų partizanu nuteistu už Antrojo pasaulinio karo nusikaltimus. Ši byla taip pat buvo svarbus etapas Baltijos šalių kampanijoje, kuria, siekdama atskleisti sovietinio režimo žiaurumus ir tarptautiniu mastu mesti iššūkį Rusijos neigimo politikai. Ir prieš pereidama prie Lietuvos, ko gero turėčiau pasakyti, kad platesni tyrimai Baltijos šalyse, nagrinėjant teisinius režimus, kurie egzistavo tuo metu, rodo, kad Lietuva ko gero labiausiai yra praradusi atmintį. Įvairovė yra milžiniška, taip pat pokyčiai yra didžiuliai, juos labai svarbu suprasti, tačiau po 2022 metų Rusijai užpuolus Ukrainą, tie skirtumai tarp trijų Baltijos šalių ir atminties politikos, atminties reglamentų reguliavimų skirtumai pradėjo nykti. Ir galiu pasakyti, kad Lietuva buvo labai drąsi padariusi tai, ką padarė. Kartais mes atrodėme turbūt keistuoliai tai darydami, kartais netgi šiek tiek pakvaišę, nes iš teisinės perspektyvos, bandant įrodyti genocidą, susidursime su ypatingai sudėtinga užduotimi ir todėl ne visos šalys tai ir daro. O dabar eikim prie Lietuvos. Kai Estija ir Latvija nagrinėjo nacionalinės bylas dėl sovietų nusikaltimų žmoniškumui ir karo nusikaltimus okupacijų metu, Lietuva nuo 90 metų pareiškė
kad kai kurie sovietų nusikaltimai prilygsta genocidui. Lietuva priėmė išsamų nacionalinį genocido apibrėžimą, apimantį socialinės ir politinės grupės, kurios buvo išskirtos ir 48 genocido konvencijoje. Nuo 1987 iki 2017 metų buvo atlikti 155 tyrimai dėl genocido nusikaltimo prieš Lietuvos partizanus. Jau matote, koks didžiulis skirtumas tarp nagrinėtų bylų Estijoje, Latvijoje ir Lietuvoje. Lietuva buvo labai atkakli įgyvendindama šią užduotį ir mėgino išnagrinėti kiek įmanoma daugiau karo metais ir pokario metais įvykdytų nusikaltimų. Kaip ir Latvijoje buvo nuteisti 10 asmenų, 4 buvo paleisti lygtinai dėl prastos sveikatos būklės, 5 įtariamieji mirė tyrimo metu, o dar 25 mirė teismo proceso metu, tad tyrimai išties pavėlavo. Tačiau 2 bylos pasiekė Europos žmogaus teisių teismą, nes kai kurie asmenys pareiškė atskirus skundus dėl Lietuvos teismų priimtų nuosprendžių. Todėl yra svarbios 2 bylos: Vasiliauskas prieš Lietuvą 15 metais ir Drėlingas prieš Lietuvą 2019 metais. Abiejose bylose buvo nagrinėjamas pokario metu vykdytas genocidas ir nagrinėjama genocido teisinė apibrėžtis. Byloje Vasiliauskas prieš Lietuvą EŽTT sprendė, ar pareiškėjo buvusio sovietų pareigūno nuteisimas už genocidą 2005 metais buvo pagristai numatytas atsižvelgiant į 53 metus, kai buvo padarytas nusikaltimas ir į tuo metu galiojusią tarptautinę teisę. Matote, kaip viskas buvo spręsta siaurai. Ir didžioji kolegija priėmė sprendimą iš dalies 9 balsais prieš 8 nusprendusi, kad nuteisimas už politinių ir socialinių grupių genocidą pagal Lietuvos posovietinius teisės aktus nebuvo numatytas ir kad tai buvo pažeistas konvencijos 7 straipsnis. Drėlingo byloje vėl buvo keliamas klausimas, ar pareiškėjas galėjo pakankamai numatyti, kad jis dalyvavo vykdant genocidą 56 metais. 2019 metų kovą EŽTT paskelbė sprendimą, kurio patvirtino Lietuvos teismų sprendimą, kurio partizanai buvo pripažinti reikšminga lietuvių tautos dalimi ir teismas sutiko, kad jų sistemingas žudymas iš dalies buvo lietuvių tautos genocidas. Ir tai buvo milžiniška teisinė, ne tik politinė, bet ir teisinė sėkmė. Platesnė genocido savoka Lietuvos teisėje ir Lietuvos istorinėse ŽTT nagrinėtose bylose tarp teisės mokslininkų tebėra kontroversiška. Vienas iš pagrindinių kritikos punktų buvo genocido apibrėžties išplėtimas, įtraukiant etnopolitinį genocidą. Tai galimai išplėtė teisinės ribas ir atgalinė data išplėtė genocido konvencijos taikymo sritį. Noriu padaryti vieną pastebėjimą. Iki genocido konvencijos priėmimo 49 metais buvo rezoliucija dėl tos konvencijos priėmimo. Rezoliucija buvo priimta 46 ir jie apibrėžti tada socialinės politinės grupės buvo įtrauktas dėl įvairių priežasčių, politinių, diplomatinių, taip pat ir kitų valstybių pageidavimų. Taigi galite įsivaizduoti, kad Lietuva turėjo nuveikti neįmanoma, turėjo grįžti prie genocido konvencijoje įtvirtintos apibrėžties esmės. Kai kurie kiti mokslininkai nurodo, kad pagal genocido apibrėžtį nebuvo pasiekta
pasiekta didelė grupės dalis, kad trūko reikalaujamo genocido motyvo naikinti kultūrą. Ir pirmą kartą tarptautinė teisminė institucija pripažino, kad kai kurie Rusijos įvykdyti nusikaltimai, sovietų įvykdyti nusikaltimai gali būti laikomi genocidu. Ir kitos tokios bylos pasaulyje nebuvo, kurioje būtų buvę tai konstatuota. Atsižvelgiant į kontekstą, ypač svarbu, kad EŽTT nekartą yra kvalifikavęs sovietų įvykdytus 10 tūkstančių Baltijos šalių gyventojų trėmimus kaip nusikaltimus žmoniškumui, o ne kaip genocidą. Ir galiausiai tos bylos ir jų aiškinimas suteikė daugiau galimybių kitoms sovietų nusikaltimų aukoms siekti genocido pripažinimo nacionaliniu ir tarptautiniu lygmenimis. Ir kaip Estijos ir Latvijos bylose, Lietuvos bylose ŽTT nagrinėjo kitą svarbų Baltijos valstybių tapatybės ir tęstinumo aspektą. Tai yra politiškai aktyvių piliečių, remiančių nepriklausomybę ir ginančių ją ginkluotų pasipriešinimų svarbą, ypač pabrėžiant partizaninio judėjimo svarbą. Sovietinės represijos Lietuvoje buvo nukreiptos į nepriklausomos valstybės siekusių politiškai įtakingų Lietuvos piliečių eliminavimą. Politinio bendruomenė buvo laikoma gyvybiškai svarbių tautos elementų. Partizanai, atstovaudami savigynos nuo okupacijos formai, atliko lemiamą vaidmenį trukdant sovietams vykdyti represijas ir išlaikant Lietuvos valstybingumą. Tai rodo, kad tą tiesioginį sąryšį tarp genocido koncepcijos ir valstybės teisės egzistuoti. Ir tai paaiškina, kodėl Lietuva, nepaisant daug kliūčių, dėjo pastangas patikslinti tą savoką. Aš pristatau savo mokslinį tyrimą, pasakodama apie Baltijos šalių istoriją. Kur bekeliaudavau, manęs klausdavo, kodėl aš taip užsispyrusi įrodinėju genocido savoką ir esmę. Yra ir kitokių galimybių, kad galbūt pasirink lengvesnį variantą. Nors kai kurie atrodo, kad pokario nusikaltimus tirti jau per vėlų, yra ir tokių, kurie mano, kad teisingumas yra labai svarbus visuomenės atsigavimui po konflikto. Tai padeda suprasti istorinius įvykius, užtikrina teisę į tiesą, tai leidžia aukoms susidurti su kaltininkais. Lietuvos istorinės bylos EŽTT dar kartą parodo, kokią socialinę ir psichologinę galią turi genocido savoka. Ji nėra vien teisinė, tai apsaugo ne asmenys, o konkrečias žmonių grupės. Čia ir pagrindinis skirtumas. Kaip pažymėjo Filipas Sansas, tokių žiaurumų priskirimas genocido kategorijai yra pirmas svarbus žingsnis siekiant nukentėjusiųjų gerovės ateityje. Vadinant tai genocidu, pripažįstama grupės tapatybė, pripažįstama, kas buvo su jais padaryta ir svarbiausia, pripažįstama grupės teisė egzistuoti. Nusikaltimai žmoniškumui nėra tokie. Tai yra Filipo Sanso garsi citata. Ir iš tiesų buvo patenkinta, nes ten aš radau atsakymą, kodėl lietuviai taip užsispyrusiai bando įrodyti, kad prieš mus buvo vykdytas genocidas. Dar viena pastaba. Vykdydama savo mokslinį tyrimą buvau nustebinta. Aš radau mūsų partizanų lyderio Vanago dienoraštyje, Ramanausko Vanago dienoraštyje radau pastebėjimus. Dienoraštis buvo rašomas 49-aisiais ir jis sovietų represijas jau tada vadino genocidu. Genocido konvencija buvo priimta 1949-aisiais ir jau 49-aisiais Lietuvos partizanų vadas jau apie tai kalbėjo. Tai, kas dabar vyksta Lietuvoje, jo žodžiais buvo genocidas. Taigi, kalbame ne tik apie psichologinę genocido savokos galę, kalbame apie gilesnę prasme. Mes turime įrodyti realybę, kas įvyko iš tiesų.
Pereikime prie paskutiniosios mano pranešimo dalies. Kaip Baltijos istorinės bylos gali būti naudingos Ukrainai? Kaip tai gali padėti pasiekti atsakomybės už Rusijos nusikaltimus Ukrainoje? Visa tai be galo susiję ir mes negalime kalbėti apie vieną, nepaminėdami kitų. 2014 metais prasidėjusi Rusijos agresija prieš Ukrainą, kuri 22 metais peraugo į plataus masto invaziją Ukrainoje, yra paskutinis sovietinės imperijos dekolonizacijos proceso etapas. Rusija pati niekada neatsikratė šios kolonijinės tapatybės. 2000-aisiais siekiant paveikti atitinkamas auditorijas buvo sustiprinta Ruski mir idėja. Rusija visada laikė savaime suprantamus savo hegemoninį vaidmenį SSSR politinėje erdvėje. Vienas iš pagrindinių kolonijinių karų požymių yra neigimas, kad tautos yra tikros. Ir mes kalbame apie tapatybę. Dabartinė invazija yra Putino nepakantumo Ukrainos suverenitetui rezultatas. Tai nėra neišvengiama istorinių ar kultūrinių tendencijų išdava. 22 metais Rusija užpuolė Ukrainą, kad užgniaužtų jos tapatybę. Ir tai buvo svarbu, kalbant apie patirtį susidūrus su totalitariniais režimais. Rusijai pasinaudojant 20 amžiaus totalitarinės Ukrainos traumas, ji tapo nacionalinio saugumo. Tai tapo nacionalinio saugumo prioritetu, todėl Rusija pradėjo tvirtinti, kad Ukraina nėra tikra valstybė, kad ji neturi teisės egzistuoti ir kad ją reikia sunaikinti genocidiniu karu. Genocidiniai ketinimai gali būti išvelgti ir oficialiuose gali būti išvelgti ir Lietuvos bylose. Ukrainos atveju yra viskas kitaip. Genocidinių ketinimų galima išvelgti oficialiai patvirtintuose Rusijos pareiškimuose. Juose neigiamas ukrainiečių tautos egzistavimas, išreiškiamas miglotas tikslas denacifikuoti Ukrainą. Ir didelė neapibrėžta gyventojų dalis yra apibūdinama kaip nacija arba mirtina grėsmė. Ir yra daug viešų straipsnių ir pasisakymų, kuriuose Rusijos pareigūnai pasisakė už ukrainiečių sunaikinimą. Būtų galima paminėti bent jau Putino kalbą, kuri buvo pasakyta prieš 22 metų vasario invaziją. Ten jis konkrečiai kalbėjo apie denacifikaciją ir problemos sprendimą. Ir RIA Novosti redakcijos straipsnis 22 metais buvo pavadintas, ką Rusija turėtų daryti su Ukraina. Ir matote, iš antraštės tarsi ne Ukraina pati gali priimti sprendimą, o tai turi daryti Rusija. Tai yra aliuzija į tai, kad Ukraina nėra reali tikra valstybė. Baltijos šalis atsakomybės ir atskaitomybės principą laiko esminiu. Esminiu ne tik reikalaujant teisingumo už sovietų nusikaltimus, bet ir ginant Ukrainos teisę egzistuoti po karo. Baltijos šalis tapo pagrindiniu balsu Europoje, remiančiu Ukrainą. Šios šalis pasisako už Ukrainos narystę Europos Sąjungoje. Nuo 22 metų Baltijos šalis atliko labai svarbų vaidmenį keliose platformose pasisakydamos už teisingumą ir atsakomybę po Rusijos invazijos į Ukrainą. Rusijai įsiveržus į Ukrainą, Lietuva pirmoji iškėlė tą klausimą tarptautinėme baudžiamajame teisme. Ji pasisakė, kad būtų už tai, kad būtų įsteigta jungtinė tyrimų grupė Eurojuste. Būtent ji renka įrodymus galimiems karo nusikaltimų tyrimams. Ji siunčia tyrėjų grupės dirbti su kolegomis iš Ukrainos. Lietuva taip pat pasisako už specialaus tribunolo agresijai tirti įsteigimą.
Tai turėtų būti padaryta tarptautinėme teisingumo teisme. Iš tiesų yra 3 tokios teisminės institucijos. Lietuvos, Latvijos ir Estijos veiksmai yra esminis iššūkis šiai ilgametiai Rusijos neatsakomybei už nusikaltimus Rytų Europoje. Tai rodo perėjimą prie teisingesnės ir atskaitingesnės tarptautinės teisinės sistemos pagristos Niurnbergo principais. Niurnbergo procese buvo sukurti svarbus precedentai susiję su baudžiamuoju persekiojimu už tarptautinius nusikaltimus. Jie yra svarbus Baltijos tautų bendrai totalitariniai patirčiai, atgaunant savo tapatybę. Baltijos šalis ir Ukraina turi bendrą postkolonijinę traumą dėl praeities nusikaltimų. Tuos nusikaltimus 20-ame amžiuje vykdė 2 totalitariniai režimai. Aš net nekalbu apie bendrą istoriją Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Baltijos šalis turi panašią kolektyvinę atmintį apie sovietinę praeitį. Ji ypač skaudžiai pasireiškė 22 metais. O šios šalis turi panašius atminties režimus. Ir jie dar aktualesni po 2014 metų. Trauminių prisiminimų mobilizacija daro didžiulį poveikį tapatybei ir gebėjimui įveikti. Baltijos valstybės ir Ukraina žengė panašių kelių po Sovietų sąjungos žlugimo. Baltijos šalys įgijo narystę Europos Sąjungoje ir NATO, o Ukraina pereinamojų laikotarpių susidūrė su tapatybės iššūkiais, liko už transatlantinės bendruomenės ribų. Pasibaigus šaltajam karui Baltijos šalys peržiūrėjo savo oficialius naratyvus. Juose dar labiau pabrėžė savo istorinius ir kultūrinius ryšius su vakarais. Perėjimą nuo tikrojo socializmo ekonomikoje, komunistinių politinių struktūrų monopolio atsisakymą pabrėžė ir Ukraina. Ir po 2014 metų Ukraina taip pat pradėjo judėti NATO kryptimi. Tai ypač matėsi Euromaidano protestuose ir Rusijai aneksavus Krymą. Iš tiesų, pastaruoju metu Ukraina deda pastangą stiprinti sąjungą su vakarais, o tai kelia grėsmę Putino požiūriui į šią šalį kaip į buferį tarp Rusijos ir vakarų. Ir dabar jau tikrai einu prie pabaigos. Ši istorinė perspektyva daro įtaką Baltijos šalių paramai Ukrainai, nes jos mato emocinės paralelės tarp Ukrainos kovos už suverenitetą ir savo istorinės kovos už nepriklausomybę. O tai sustiprina jų įsipareigojimą palaikyti Ukrainos teisę egzistuoti kaip suvereniai valstybei ir netapti Ruskij mir dalimi. Ukrainai labai svarbu 20 amžiaus totalitarinė šalies patirtį žvelgti kaip į vientisą naratyvą, kad po karo galėtų pareikšti teisę egzistuoti ir pradėti įgyti prasmę išoriniam pasauliui. Šis procesas jau vyksta nuo bent jau 2014 metų, turiu omeny Maidaną, o po 2022 metų jis dar labiau pagreitėjo. Kyla klausimas, kaip karas Ukrainoje paveiks Europos tapatybę ir ES įsipareigojimą vykdyti teisingumą už tarptautinius nusikaltimus. Noriu užbaigti 4 trumpomis išvadomis, kurių priėjau atlikdama mokslinius tyrimus. Teisingumo siekimas už sovietų nusikaltimus Baltijos šalyse. Mano išvados yra šios. Baltijos šalių istorinėmis bylomis EŽTT kolektyviai siekti išreikšti sovietinių aukų istoriją ir pasiekti tariamą teisingumą jų atžvilgių, įtvirtinant Niurnberge po Antrojo pasaulinio karo nustatytus principus. Vėlgi, nenoriu kartotis, bet tai ypatingai svarbu. Dabar neįmanoma gauti reparacijų iš Rusijos už visą tai, ką
ką sovietai padarė žlugus nacių režimui. Ir ko gero dabar turime pačią geriausią galimybę pasiekti to teisingumo. Šiuose bylose, kurias 2000-aisiais ŽTT iškėlė 3 Baltijos valstybės, buvo pabrėžti skirtingi, tačiau labai svarbus Baltijos valstybių tapatybės ir tęstinumo aspektai. Estija daugiausia dėmesio skyrė neteisėtos sovietų okupacijos klausimui. Latvija susidūrė su Rusijos neigiamai sovietų nusikaltimais ir klaidinančių išlaisvinimo naratyvų, o Lietuva pasiekė, kad tam tikri sovietų nusikaltimai būtų pripažinti sunkiausiais nusikaltimais tautos teisė egzistuoti, o tai yra genocido nusikaltimas. Tai buvo didžiulis pokytis pokario ir šaltojo karo teisinėje ir politinėje sistemoje. Tai yra itin svarbu, norint pasiekti teisingumą Rusijos karo Ukrainoje aplinkybėmis. Ir galiausiai, Baltijos šalių pavyzdys rodo, kad tarptautinė teisinė struktūra, pagrįsta Niurnbergo palikimu, vis dar yra labai svarbi priemonė siekiant atsakomybės ir apskritai užtikrinant Europos tapatybę. Aišku, tai yra labai maža mano tyrimo dalis ir jeigu norite sužinoti daugiau ne vien tik apie Estiją, Lietuvą ir Latviją, bet ir apie Vengriją, Lenkiją, Vokietiją, Rusiją ir kitas šalis, galite apsilankyti interneto svetainėje Research Consortium, kur yra aptariami visi šie klausimai ir aspektai. Ten galite rasti taip pat visą medžiagą apie tai, kas vyksta, kas vyko Europos lygmeniu, kai buvo įgyvendinamas atminties reglamentas būtent tose pasirinktose šalyse. Nes be abejo mes negalime dabar aptarti visų Europos šalių, bet tai pradžia. Ir noriu visiems padėkoti už jūsų dėmesį. Labai ačiū daktarai Dovilei Sagatieniai už tikrai išsamų pranešimą, puikiai atskleidžianti tą nelengvą ir atkaklumą pareikalavusi kelią, kurį nuėjo Baltijos šalis siekdamos teisingumo. Noriu trumpai pasakyti kelis organizacinius dalykus. Dabar teminės diskusijas moderuos mano kolegos iš platformos. Mes truputėlį atsiliekame nuo renginio programos 20 minučių, tą skirtumą bandysime išlyginti kavos pertraukas trumpindami. Visus dar maloniai noriu pakviesti po konferencijos uždarimo į vakarienę, kurios pradžia numatyta 8 valandą šitos Nacionalinės dailės galerijos restorane The Gallery. Iki tol kviečiu išklausyti tikrai labai svarbias apibendrinančias pastabas, kurias išsakys politikai ir platformos nariai. Na, o taip pat užleisdama sceną kitiems moderatoriams, tik noriu atkreipti dėmesį, kad ne vien teisinis kelias buvo sunkus, tam, kad teisinis kelias būtų sėkmingas, taip pat reikėjo ir aktyvaus pilietinio veikimo ir politinio veikimo. Tad kviečiu klausytis diskusijų ir sužinoti apie tai, kokiu keliu ėjo šalis ir ką jos gali parodyti kaip pavyzdį mums tolesnėje veikloje.